problemas são Irwan a pouco que no paisagem de Ibai. Mano pranešimas yra skirtas itin sudėtingų spalvos, tonalumo ir perspektyvos problemų estetinė analizė. Jame pagrindinis dėmesys sutelkiamas į rafinuotą kinų peizažo tapybą, kuri, man atrodo, šiuo atžvilgiu nepripažįstama pasaulinio meno ir tapybos istorijoje. Tačiau suvokdama užsibrėžtų problemų sudėtingumą, savo pranešimą sąmoningai apsiribosiu tyrinėjimo lauką ir pagrindinį dėmesį sutelkiu į spalvos ir spalvingumo problematiką. Sparnio kolorito, tonio jautrumo suvokimą ir šių reiškinių formuojamos perspektyvos problemas kino 20-14 amžiaus peizažo tapyboje. Kuomet šis žanras išgyvena kino kultūroje savo aukso amžių ir kuria tokie peizažo tapybos kūrėjai kaip Ričeng, Pankuo, Guoši, Majuan, Nican ir kiti. Kinų tradicinėje tapybos estetikoje šimtmečiais išsikristalizavusi spalvos fenomeno santvarka ženkliai skiriasi nuo susiformavusios vakaruose. Menininkai, anot patricijos, čia daugiau reiškiasi monochrominės tapybos tapyboje, daugiau linkę atskleisti subtilių tonų, pustonių, niuansų estetinę vertę, nei išryškinti spalvos galimybes. Priešingai nei vakaruose įprastam spalvos fenomeno taikymo meninio procese, kuomet akcentuojamas spalvos vaiskumas ir grynumas, jos kuriama emocinė poveikia įtampa. Kinijoje išryškinama monochromijos svarba, neįprastomis meninės ryškos priemonėmis, tarsi kuriama savita tapybinė tylioji poezija, susidedanti iš ypatingo muzikalaus jautrumo bei niuansais perteikimo stiliaus interpretatyvumo. Čia svarbiausia - neintensyvumas, o santūrumas, gebėjimo žaisti tonais, jų gausos atskleidimas, paslankus spalvinis subalansuotumas, pabrėžiamas ne grynos spalvos teikiamos bazinės galimybės, o nuosaikus, jautriai išleistų juodo tušo dėmių ir atspalvių, tonų ir pustonių, kuriame estetinė harmonija. Žiūrint iš vakarų perspektyvos, negalime nesistebėti, kaip anksti Kinijos peizažinė tapyba pasiekė tokių meninių bei filosofinių aukštumų ir tapo subtilaus skonio intelektualų meninės išraiškos būdų. Iš tikrųjų, kino aristokratai ir intelektualai pirmiausia žiūrėjo pasaulį ne per religiją, filosofiją ir mokslą, o būtent per meną, dažniausiai vadinamus tris didžiuosius menus – kaligrafiją, tapybą, poeziją. Kita vertus, būtent kinų peizažo tapybos tradicija ilgą laiką buvo laikoma vienu didžiausiu kinų tautos kultūrinių minėjimų – Song 20-13 amžiaus ir Yuan 13-14 amžiaus. Dinastijų peizažo stebina ir kelia pasigėrėjimą, jos kūrusi ilgamžiai estetinė tradicija. Ji pasižymi mums labai neįprasta, artimesnė kaligrafija ir grafikai spontaniška raiška. Jos lengvumas, blankumas, neužmirtų eskiziškumo pojūtis, mums įpratusiems prie sudrios alienės tapybos ir masinių žmonių bei medžių motyvų atrodo neįprastai. Todėl turėtume vertinti Kinijos tapybą per jos dailės tradicijų prizmę. Kitokios meninės priemonės, skirtingas požiūris į vaizduojamą meną, labai prisidėjo prie išskirtinio estetinio vaizdo pasiekimo. Kinijos tapytojams svarbu ne tai, ką tapo, o daikto idėjas savo požiūrio vaizduojamą objektą atskleidimas. Nuo 8 amžiaus spalva pradėta eliminuoti iš tapybos darbų ir koncentruotis ties monochrominę tapybą, aiškinant jog tokiu būdu įvaizduojamąjį objektą įkvepiama vidinės prasmės ir galios. Gamtinė, daoistinė filosofija įtakoja menininko atsiskyrimo sąmonę, sveikininga, nesuvaldoma, civilizacijos nepaliesta gamta yra pagrindinis įkvėpimo šaltinis kinų tapytojams, kurioje ieško žmogaus ir gamtos vienovės, mikro ir makro pasaulio santykių. Jie pasitenkina tik atsvarbą randamo gamtoje užuominą, kurio jis toliau nebesivadovauja ir jo nebevysto, nestiprina ir negesina. Bet kurį tarsi substraktina iki apibendrinto modelio ir pasveidžia tolygiai per visą dengiamą plotą. Žinoma, pradžioje Kinijos tapytojai taip pat dirbo su spalva, tačiau palaipsniui šio fenomeno naudojimas įgijo išskirtinę specifiką – funkcijas, kurios daug pasako apie tolimųjų rytų tapybos motinės nuostatas. Tolimesnės išvadas galima daryti analizuojant monochrominės tapybos meninės išraiškos priemonę tušo techniką. Perteikiant vaizdus, tušas buvo naudotas modeliuoti formą šviesoje ir tamsoje, patalpinant objektą tolumoje, kuo toliau, tuo skaidresnis tušas. Norint parodyti formos išnykimą debesyje, rūke, migloje ir vietoje,
pamažu tada lyg besikeičiančiais potėpiais ir apibūdinant šviesos žaismingumo formose naudojamas skirtingų atspalvių potėpis. Tušas tapo spalvos pakaitalu tapyboje. Neseniai tapybos mokyklos menininkai laikė šį fenomeną kaip žemesnės patirties techniką. Jei turi tušą, tu turi penkias spalvas, sakydavo jie. Tai gali atrodyti stiprus pasakymas, tačiau ši praktika nulėmė šlovę kinų tapyboje. Netikėtinos tušo teikiamos niuansavimo galimybės naudojamas vaizduoti ir perimti tai, kas kartu yra ir kartu nėra. Tai pasiekime dėka plačiai išieškoti šoninės atspalvių sąvokos vyraujant vienai spalvai. Išskiriamas spalvos lengvumas ir sodrumas, rafinuotos kolorito suvokimas, spalvinis nuosaikumas, iš pažiūros paprasti spalviniai sprendimai, tariamas bespalviškumas, sutvarkytas ir išlaikytas koloritas, delikatus pustonių, išvelniausių atspalvių valdymas, lakinės peizažo tapybos išskirtinumo bruožai, kurie ypač išryškėjo sunkia epochos metu ir vyresnių kartų sunkiai pakartoti. Tušas tai galimybė menininkui kūrinį papildyti išryškių šviesių ir tamsių tonų gradacijomis, pasiskleidžiančių nuo pačių šviesiausių ir blankiausių pilkų pustonių iki pačios gaiviausios ir sodriausios juodos. Naudojamas tušas savo daugiasluoksnė meninė raiška tiesiogiai nulemia paveikslo plastiškumą, padeda sukurti šviesą ir atmosferos pojūtį. Jo raiškos ir pasaulis nepaprastai platus, tušas gali vadovauti nuo tamsiausios iki šviesiausios. Tirštas, skrysto, gausaus, skiesto ir kitarių. Pasant Čang Jianua, medžių žalės skirtingumas gali būti išreikštas ir be raudonos bei žalios spalvos naudojimo. Debesis ir sniegas skleidžia taip pat puikiai ir nuspalvinti baltų tušo. Kalnų gaivumas juntamas ne tiems nesant smaragdinės žalumos, o penimso grožis gali būti pasiektas ir nenaudojant gausybės spalvos. Raudona tušė gali būti juntamas visos spalvos, ir tik juo yra tinkamai naudojamas. Tai ir yra tai, ką vadiname objekto tikrosios esmės fiksavimu. Juan epochos tapytojai atrado, jog įmanoma vaizduoti objektą, sukurti atmosferą ir išreikšti jų esmę, idėją ir jausmus, naudojant tik pertuko ir juodo tušo santykio teikiamas galimybes. Vertikalių ir horizontalių taškų, potėpių įvairovė, sukuria tapybines struktūras, o šis turtingas tekstūriškumas kompensuodavo spalvos trūkumą. Tapytojai nematė prasmės tobulai atkurti objekto ir motyvo formos bei spalvos, kaip U. Čengo pareiškė, kuomet tikroji gedminė esmė atskleista, nėra prasmės tiek į tobulos spalvos atkartojimą. Viena nuostabiausių kinijos tapybos detalių yra nedažytas šilko ar balto popieriaus neužpirko ploto leidimas į tapybos darbo kompozicinę sistemą, ir suvokimą kaip svarbi detalė tuštumos estetikai išgauti. Galbūt mažiau akivaizdus būtų pagrindas spalvos įsiliejimas į kūrinio atspalvius bei tušo dėmes. Abu šie veiksniai prisideda prie tonalumo ir bendros kūrinio nuotaikos. Gilus auksas geltonis šilkas išvelnina jautraus naudumo galimybes, tačiau pradeda gilų santūrumo jausmą daugiau sluoksnį peizažo atmosferą. Spalvų užpildyti plotį tarsi skleidžia tuščia nebežda šilko ar popieriaus erdvėje. Šviesos tonai yra užgaminami optiniu maišymu, skystu tušu ant balto popieriaus ar šilko pagrindu, kuris persišviečia iš apačios, sudarydamas pastelinį efektą. Kiniško popieriaus pluoštinė tekstūra, sumaišiusi su pilkais atspalviais, suteikia matinį, švelnų aksominį paviršių, kuris teikia paveikslų vientisumą. Galbūt šis stebėtinas pustinių išgavimas kilo iš to, kad pagrindas naudojamas neapdirbtas ir natūralus. Taigi, paviršius neturi būti pilnai padarytas, kad būtų vizualiai parengtas, paliekant į gryną, sukuriamas siekiant paveikslo nuotaikumo įspūdis. Dėl mums įprastos ir įsišaknijusios perspektyvinės sistemos suvokimo, Kinijoje susiformavusi įvairių pasaulio, nors ir žymiai senesnės buvo vakaruose, yra dažnai ignoruojama ir neatliekamas dėmesys, tai labai kūrybiškai naudinga perspektyvinė mąstymo ir galima jos panaudojimo. Kinijos estetinėje tradicijoje, kurioje didžiulis dėmesys teikiamas gamtai ir jos santykius su žmogumi, suvokta, kad perspektyva negali būti modeliuojama tik iš vieno požiūrio taško. Jo reikalingas kelias, norint atskleisti gamtos kuriamam grožiui ir išreikšti tobulą kompozicinę erdvės pajautimą.
Todėl yra be galo svarbi perspektyvos ir erdvės santykio problematika ir kaip tai daro įtaką kompozicinių visumos formavimuisi. Norint tikroviškai perteikti erdvinius santykius esančius gamtoje, teko nuodugniai išanalizuoti ir sukurti tokias perspektyvines sistemas, kurios pasitarnautų neestetiškos kompozicijos sukūrimui. Iš tikrųjų, Kinijoje, anksčiau nei kitose civilizacijose, reikėjo atskleidžiančias įvairias perspektyvines rūšis. Erdvinė, linijinė, daugiataškė, žemutinė arba galėžinė, akių lygio, paukščių skrydžio ir kitas. Išskirtinai vaidmenį Kinijos peizažinėje tapyboje vaidina dailininko pasirinktas žiūros taškas, kuris ir lemia perspektyvinę sistemą, sudarančią gamtos vaizdinių išsidėstymą ir sukomponavimą. Svarbią reikšmę turintis baltas fonas yra tarsi erdvėje, kurioje išdėliojami kompoziciniai elementai ir sukuriamas beribis perspektyvos jausmas. Baltas fonas yra popierius ar nedažytas šilko ritinėlis, turi ir kitą be galo savo vaidmenį. Tai vadinamosios tuštumos idėja. Jau išpirkto ploto, paliktos tuščios erdvės, estetinė užuominos, jau virtumo, tylos galia, praturtina iš sekirtinės jėgos žaidybos darbų. Kinų peizažų išskirtinumas, kelių perspektyvų žiūros taškų derinimas viename kūrinyje. Kaip Agnieška Izofovič savo straipsnyje apie kinų peizažų tapybą rašė, vienui leidimas tautas gali ir suveikti netikėtai, horizontą ir dieną kaip savos iškelių objektų arba palaipsniui. Tolimoje beribėje erdvėje, į migą panarpinus, paskutiniu plane esančius objektus. Skirtingai nuo vakarų peizažuose vyraujančio centrinio taško perspektyvos, kinų peizažuose perspektyva yra tokia taškė. Peizažas gali būti žiūrimas iš keletą regos taškų. Taigi, naudojant šią perspektyvinę sistemą, besiverčia prasminis laukas, kurį jis gali atlikti. Kūrinys įgauna įvairiaipumo, paslaptingumo, o ribos tarp gamtos ir meno nutrinamos, kur sakralizuota gamta pati tampa meno objektu. Galime išskirti dvi perspektyvinės sistemas. Mums įprasta linijinė perspektyva, paremta vieta, dydžiais ir proporcijomis. Bei mums aktualią erdvinę, kuri priklauso nuo spalvos, tonalumo ir skaidrumo pokyčių. Šis perspektyvas labiausiai atlieka tonalumo panaudojimui, kuriant erdvę paveikslą. Kontūrų ryškumu, kolorito intensyvumu, tonų pasikeitimais formuojama perspektyva, kuriama erdvė ir juntamas atstumas tarp vaizduojamųjų objektų. Mene, ypač tapyboje, atmosferinė perspektyva remiasi gilį ir tolį sukuriančią iliuziją, sumažinus toninius ir istorinius kontrastus tarp erdvėje išsidėščiusių objektų. Vaizduojant tolimesnius objektus, glausesnius, beiškių kontūrų, slėtomis formomis ir mažiau detalizuotus. Taigi, bet kokios objekto žymės ar detalės nebetenka aiškumo, tolstantys objektai blanksta ir praranda toninius bei istorinius kontrastus ir švelniai perima į foną. Įprastas medžių esančių perspektyvų aiškumo sumažėja. Ir telieka, kad langus išpautas tušas ir siebūto būti miglos. Atskirlapų bei šakos vos ne vos matome, nors tikroji medžio forma išlieka. Nutolę peizažo motyvai atrodo šitiek šviesesni, nei panašaus tono esantis arčiau. Faktiškų objektų esantis toliai tampa tiesiog šviesesni, o pirmiausias objektas, pavyzdžiui, kalnai, beveik susilieja su dangumi fonu. Tačiau erdviniai efektai gali skirtis priklausomai nuo dienos meto, šviesos kokybės ir oro sąlygų. Na, ši perspektyva, perspektyvinė sistema žinoma jau nuo antikos laikų. Pirmą kartą tapybos projekte ją pasitelkė Leonardas da Vinči. Tokie turtingi erdviniai pokyčiai sukuria vizualius efektus, kurie gali būti panaudoti peizažo tapyboje ir suteikia kokybę ženklą sunkią epochos peizažinei tapybai. Ši perspektyva žavi savo rafinuotumu ir buvo vaizdžiai naudojama Kinijos peizažo tapytojų nuo maždaug 12-13 amžiaus. Kinų dailininkas Mana nutapė pasivaikščiojimus kalnų takeliu pavasarį, 12 amžiaus antroje pusėje. Tolumoje esančios kalvos pranyksta ir kontrastuoja su pirmame plane esančiais aiškiai pavaizduotais objektais. Šiame peizaže netgi truputį nutolęs medis yra pridėtas miglos. Tai parodant,
mainą ankstyvą erdvinės perspektyvos meistrystę. Kinijos menininkai siekia erdvinės perspektyvos tobulumo, graduodami tušo tonalinius santykius. Tuščiame paveikslo fone tarsi rūke pranykstantys objektai, dažnai aukštinti kaip ypatingas tušo tapybos pasiekimas 11 kitose paveiksluose. Šias efektus kompozicinėms tikslams kaip naudojo sunkų periodo defitai. Vėliau tapo tradicinė, galbūt nesandartinė miščia, atitinkančia gan visuotinį kinijos tapybos laikos tendenciją. Tai kadangi tema yra labai plati, žinoma, gausa pranešimą pavyko užgriebti keletą svarbių aspektų, tai prieikime prie išvadų. Ir rezumuojant, išsakytas mintis galima konstatuoti, kad bespalviškumo fenomeno įsivyriamas Kinijos Song ir Man epochų peizažinėje tapyboje lėmė šio dailės žanro iškilimą, pakylėdamas į visiškai kitokį estetinį ir filosofinį lygmenį. Kita vertus, monochrominė peizažo tapyba, turėdama išskirtinai dideles meninės tradicijas, pranoksta savo elegantiškų ir subtilių spalvinių niuansų pajautimu ir pastūmėja šį tapybos žanrą iki neregėtų aukštumų, neturinčių lygių tuometinėje dailėje. Ir galiausiai, tonalumą atliepiančios perspektyvinės sistemos labai praplečia meninį kūrybinį lauką ir leidžia įvairių visiškiau atskleisti savo idėją, bet taikliau perteikti normą. Thank you.